viskas, mes turim, man atrodo, pasiekėję. Šitas žmogus jau nebeišėjus iš vaidmens. Ačiū. Fantastika. Taip. Neblogai gavo? Huo. Neblogai gavo. Aš pasirodžiau scenuoju. Su jo vietu. Aš galiu pasakyti, kad šikšnos pardys ne tik išpratėjęs, bet šiaip ir... Taip, kad turi būti. Bet yra gana stiprių vaistų, man atrodo. Mane tiesiog veža, bet neišveža. Neišveža ir neparveža. Mane veža, bet neišveža. Va taip, va taip. Bet mano taksistė. Nu, aš ir parvešiu. Tai labai jums ačiū, kad jūs tam tikrą prasme palengvinat mums užduotį, nes pasakyti nemalonius dalykus yra sunku, tai kad jūs pats suprantat, ką veikiat, kodėl veikiat, tai stipriai palengvina. Tai, bet yra iš tikrųjų tam tikra riba, kur aš nenoriu jos peržengti ir aš norėjau, kad tai greičiau baigtųsi. Yra dzin, aš viską priimu, aš nepykstu. Toks gyvenimas žvaigždžių į sudegusių teatrų. Į ką tu jam? O va dabar, jeigu galėčiau, mygtuką atspausčiau vienu šitą sakinį. Supratai praščiokį. Anksčiau neprimiu jokių komentarų, dabar viską primu. Gerai, visiems. Ačiū. Gerai. Jovitai, jūsų pasirodymas buvo puikus. Aš apgailestauju, nepaisant to, kad žiūrėdamas į jūs, aš visą laiką galvoju apie auksinį mygtuką, nes jūs labai panašiai atrodote. Bet puikiausias įrodymas yra apie jūsų pasirodymą yra publikos reakcija. Ir šiaip tikslas pasiektas, žmogus norėjo dėmesio įgavo. Aš tada iš... Marijau, ką? Bandom? Ką bandom? Tai sakyti, ką nors, Jovitoj? Aš manau, kad iš manęs tai ne, bet jūs gaunat dar 2000 followerių šiaip. Yeah! Mes nugalėsim, Jėznas valdo, yeah! Mano... Prienų rajonas. Aš norėčiau perduoti savo linkėjimus į Jėzną, nes jūsų Jovitoj aš duodu taip. Ne, Jovitai, ne. Jovitai, jūs turite du ne ir vieną taip, ir mes negalime būti jums dar labiau dėkingesni. Mes labai labai jums dėkingi labai už jūsų ačiū, atvykimą. Aš dėl to nepykstu, man viskas gerai. Ačiū jums labai, Jovitai. Ačiū labai visiems, kad mane priėmėte į talentus vėl, nes aš ir norėjau pasirodyti su judesiais. Matomės kitais metais? Turbūt, kad pavyks, reikia bandyti. Dar kažką sugalvosim. Fantastika, pasimatome kitą dar. Ačiū, iki vakaro.